blogai pradėjome ir išmušė Deriko traumą ten pirmom minutėm. Nesužaidėm pradžios, Neptūnas susikrovė persvarą, gerai pataikė tritaškius ir bandėm į žaidimą grįžti, vyrai kovojo, bet sunku grįžti vėlgi nuo 20 taškų. Galėjom iki 10 grįžti, iki 8, bet daugiau nebuvo galimybių šiandien. Pažiūrėjusi tarpusavio rezultatus, jūs vidutiniškai praleisdavot su Neptūnu žaisdami po 61 tašką, šiandieną virš 90. Turbūt ir gynyba nebuvo gera? Taip, tikrai pirmus du kėlinius įmetė 57 taškus, kai anksčiau jie mums per varžybas tiek beveik įmesdavo šiek tiek daugiau. Antroji pusė mes jau gynyboje apsitvarkėm, bet sakau, pirmą pusę baudų skaičius, jų baudų metimų skaičius, jų geras pataikymas, į viską tai atsirėmė. Kaip manote, ar tas motivacijos faktorius gal turėjo įtaką, nes realiai jūsų auklėtiniai kaip ir beveik 7 vietoje buvo? Reguliarėjame sezone. Nu, jiem, aišku, šita pergalė buvo svarbesnė, bet nemanau, kad mūsų žaidėjai buvo kaip ir pasiruošę atiduoti tą partiją. Nemanau taip, tik tai kai kurie žaidėjai blogai įsijungė į žaidimą nuo pat pradžių ir nepildė nieko nei gynyboje, nei puolime, sugriuvo. Na, kaip manote, ar tas pralaimėjimas neturės neigiamos įtakos kitiems susitikimams ir taip pat play-offams? Nemanau. Mes žinom, kur mes esam, kaip sakiau, ir liko 2 varžybos, mes žaisim kiekvienas varžybas pergalės, o kaip išeis, matysime.